Sveiki, aš Aistis ir šalia manęs Donatas Sabeckis. Sveiki. Sveikas. Ir Martynas Vardas. Sveikas. Šiandien 5 sekundžių iššūkis ir išsiaiškinsim, kas greitesnis. Martynai, išvardink 3 šiais metais LKL žaisiančius į žaidėjus. Donatas Sabeckis, Jonas. Per greit, man. Donatai, išvardink 3 Dzūkijos miestus. Tris Dzūkijos miestas, Marijampolė, man atrodo, prie Suvalkija, bet prie Dzūkijos, viskama Alytus ir... Bet Marijampolė iš tikrųjų yra, ne Dzūkija, man atrodo. Iškipkit pradžiai. Ir šiaip Vilnius, jau ką, irgi Dzūkija. Martynai, išvardink 3 Europos sostinės. Vilnius, Ryga ir Talina. Spėjai. Donatai, išvardink 3 šunų veislės. Amerikiečių buldogas, labradoras ir prancūzų buldogas. Martynai, išvardink 3 Lietuvos ežerų žuvis. Ešerys, lydeka, karšis. Viskas jau. Oik tu savo, blamu, gal. Nebūčiau, be šansų būčiau nepasakęs tikrai. Donatai, išvardink 3 Lietuvos prezidentų. Adamkus, Grybauskaitė, Nausėda. Išvardink 3 žmogaus organų. Plaučiai, širdis... Aš išeinu. Gerai, kad neatsakė. Išvardink 3 baltos mišrainės ingredientus. Baltos. Tokie va. Nežinau. Nemėgstat mišrainės? Nelabai. Nemėgstu. Išvardink 3 žodžius iš O raidės. Oras, organas, oda. Išvardink 3 žemynus. Šiaurės Amerika, Pietų Amerika, Europa. Išvardink 3 Eurolygos komandas. Žalgiris, Zenitas, CSKA. Išvardink 3 NKL komandas. Marijampolės Sūduva, Mantinga, Joniškio Delikatesas, Mažeikių Reriai. Martynai, išvardink 3 taikliausius komandos draugus. Stankevičius, Sabeckis ir Džonas. Bet neteisingai atsakė, aš nesu. Išvardink 3 mėgstamiausius kompiuterinius žaidimus. Fortnite'as, iRacing, Assetto Corsa, Competizione. Ok, tai lygiosios. Dėkui, Aistė. Dėlį. Ačiū jums. Ačiū, Martynai. Super. Ačiū, kad žiūrėjote ir susitiksime kitame epizode. Tas organais iškirpti tai galite.